Atrodo, kad jei nori groti, būtina kažką maigyti, spausti, brazdinti, žodžiu liestis prie instrumento. Tačiau nors ir skamba fantastiškai, egzistuoja toks prietaisas, kurio galima skleisti muziką prie jo net neprisilietus. Tai Theremin-Voxas, dar žinomas kaip tereminas, vienas pirmųjų ir keisčiausių elektroninių instrumentų. Taip yra ne tik dėl neįprasto muzikos išgavimo būdo, bet ir dėl mistiško bei modernaus skambesio. Theremin-Voxą lygiai prieš 100 išrado sovietų mokslininkas Levas Termenas visiško atsitiktinumo dėka. Jis bandė sukurti įrenginį, kuris matuotų dujų tankį. Eksperimentuodamas pastebėjo, kad matuoklio atžvilgiu keičiant rankos padėtį buvo išgaunami skirtingi garsai. Tiesa, Theremin-Voxo išradėjas buvo ne tik mokslininkas, bet ir KGB šnipas. Konkrečiai jo misija buvo užsienio industrijų kompanijos. Bendradarbiavo su amerikiečiais gaminančiais Theremin-Voxus ir tuo pat metu siurbė žvalgybinę informaciją iš jų. Theremin-Voxo veikimo principas nėra jokia magija. Tai tikriausia fizika. Visiems žinoma, jog garsas atsiranda tuomet, kai yra suvirpinamas oras. Puikus pavyzdys gitara. Užgavus gitaros stygą, ji ima virpėti, taip skleisdama garsą. Priklausomai nuo stygos storio ir ilgio išgaunami skirtingo dažnio garsai. Elektroniniuose instrumentuose stygą atitinka elektros srovė, kuri virpina garsiakalbį, o šiam suvirpinus orą garso bangos patenka į mūsų ausis. Norint suvirpinti garsiakalbį, srovė turi periodiškai tekėti pirmyn ir atgal. Toks reiškinys vadinamas kintamąja srove. Žmogaus ir Theremin-Voxo draugystė sudaro pilną kondensatorių. Rankai esant arčiau antenos, kondensatoriuje susikopia daugybė krūvininkų, o srovė ima vibruoti žemesniu dažniu. Ir atvirkščiai, atitraukus ranką dažnis aukštėja. Tačiau tik pamojuoti rankomis nepakanka. Tokiu būdu gaunama srovė svyruoja maždaug 250 kHz dažniu, o tai smarkiai viršija žmogaus girdimo dažnių diapazono ribas. Problemai išspręsti naudojamas radio imtuvas, turintis dažnio keitimo schemą. Įdomu tai, kad muzikantas, grojantis Theremin-Voxu, turėtų pasilikti daugiau laisvos erdvės aplink instrumentą. Bet koks iš elektrai laidžių medžiagų pagamintas daiktas arba žmogus, pasimaišęs per daug arti Theremin-Voxo antenos, keičia jos skleidžiamo garso intonaciją. Ši problema ypač aktuali tuomet, kai ant scenos šalia grojama su kitais muzikantais. Praėjusio amžiaus 6-ame dešimtmetyje Theremin-Voxas tiesiog maudėsi šlovės spinduliuose. Dėl mistiško skambesio jis atrado savo vietą Holivudo filmų garso takeliuose. Dažniausiai tai buvo siaubo arba mokslinės fantastikos filmai. Jo šiurpų vaiduoklišką garsą galima išgirsti net Alfredo Hitchcocko kino juostoje. Vėliau keistasis instrumentas ėmė skambėti The Beach Boys, Rolling Stones, Pixies kūryboje. Nors šiuo metu Theremin-Voxas nebėra toks populiarus, jis vis dar yra vienas egzotiškiausių pasaulyje. Ar žinai, kad šią vasarą Vilnius taps fizikos sostinė? Tarptautinė fizikos olimpiada Liepos 18-26 dienomis.